Vienas garsiausių visų laikų Lietuvos krepšininkų Rimas Kurtinaitis Lietuvos krepšinio lygoje debiutavo būdamas 34. 95-aisiais jis grįžo į Kauno Žalgirį, su kuriuo laimėjo LKL aukso žiedus. Nepaisant solidaus krepšininko amžiaus, Kurtis buvo neabejotina Žalgirio lyderis, o jo vidurkis viršijo 20 taškų ribą. Amžius nėra riba ir negali prisirišti prie kažkokių metų. Tai yra labai individualiai, yra labai svarbu, kaip profesionaliai tu žiūri į sportą. Jeigu jaunystėje galėdavai leisti savo nemigo naktų, nes ta energija jaunumo vis tiek, tu nepastebėsi, ar tu naktį miegoji, nemiegoji, ar tu ten kur nors praleidai žaisdamas kortom, ar šiaip dar kur besismagydamas, vis tiek tu turi tos energijos ir nelabai kas ten pastebi tave. Na, kai tu jau virš 30, jau reikia į gyvenimą žiūrėti rimtai, poilsis labai svarbu, maitinimasis labai svarbu, na ir aišku, režimo pažeidimai jau praktiškai neleidžiami, nes nėra tos papildomos energijos. Ir na, tuo metu aš, sakyčiau, jau buvau kaip ir subrendęs krepšininkas ir labai profesionaliai žiūrėjau visus tos reikalus ir aišku, matytas rezultatas to pasiekmė. Kurtinaitis visuomet išsiskyrė atvirumu ir tiesiai bei garsiai reiškiamomis mintimis. 57-erių kaunietis nepamiršo visuomenės reakcijos po jo garsiosios frazės apie užkaltus Kauno sporto halės langus. Kas supranta jumorą, suprato, nes tai nebuvo mano žodžiai. Tai buvo iš vakaro kalbėta su Arvidu Saboniu. Ir Arvidas buvo turbūt garbės prezidentas Žalgirio. Ir aš sakau, Arvid, jeigu nesurasit pinigų, kas bus? Na ir jis taip, kaip visada irgi pilnas jumoro, kas bus, užsikalsim langus ir išsiskirstysim. Tie žodžiai buvo paimti iš čia. Na, aišku, jie iš to viso kontesto buvo išimti ir per radiją, ir pradėti traktuoti, ir pradėti apie juos. Ir Staliaus pravardę turbūt girdėjot? Nežinau. Ne, ne? Internete labai populiaru. Na, nežinau, neskaitau tų, kartais paskaitau, bet ne, nes... Kažkaip desigilinu į tuos dalykus. Vilniaus Lietuvos ryto vyriausiasis treneris džiaugiasi dabartinėmis klubinio krepšinio sąlygomis Lietuvoje ir gerai pamena, kokios jos buvo daugiau nei prieš 20-mečius. Per stogą dažnai, turbūt visose Lietuvos salėse lašėdavo vanduo, lyjant lietui. Ir pamenu, kaip mes žaisdavom ir toj pačioj Baršausko Žalgirio salėje, tiek Klaipėdoj, kada nebegali baigti rungtynių vien todėl, kad... Pavyzdžiui, Klaipėdoje yra labai šalta ir žmonės prikvėpuoja, pradeda nuo lubų kristi tinkas ir atsiranda tas vadinamas rasos taškas, visi aikšteliai slidinė. Aš pamenu, nes vienas rungtynės tiesiai nutarė nešvilpti žingsnių, kadangi arba reikia nutraukti varžybas, arba nu, nėra variantų, kaip sustoti, nenugriuvus ar panašiai. Visur yra balos, yra šalta, iš toli neįmėsi prasiveržti, nelabai gali, nes visur slidu ir toks praktiškai, ar tu turi kažkokį geresnį meistriškumą ar ne, sąlygos su vienodėje. Ir tada prasideda toks paprasčiausias kliūčių ruožas, kas jį veiks. Ir aš atsimenu, kaip mes tada vargom, laimėdavom, bet tikrai prieš visas komandas labai sunkiai. Rimas Kurtinaitis savo ateitį sieja tik su klubiniu krepšiniu ir dirbti rinktinėje nebeketina. Paklaustas apie galimybę dar atsistoti už nacionalinės komandos vairo, treneris atsakė be užuolankų. Greičiausia, kad ne, nes vis tik ten atėjus reikalinga ir energija, ir reikalingas ir noras. Ir aš esu tokio amžiaus. Ir, sakykime, nuėjęs nemažą kai trenerio tą kelią ir sakykime, yra kažkokie pasiekimai. Man nereikalinga rinktinė vien dėl to, kad joj pabūt, kad kažkas sužinotų, kad aš esu toks, kaip esu treneris. Ir man tai nėra kažkoks laiptas į kažkur. Aš dirbu. Yra visų pirma, yra, jeigu nori dirbti su klubinu krepšiniu, tai negali dirbti su rinktinė, nes tai yra labai sunku. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.